Tas pats matai save, čia irgi. Taip, raudonas dega, taip. Turim su Vaidu Saldžiūnu small talką apie tai, kad Vaidas Saldžiūnas debiutavo su savo nauja laida, su ko kariausim ir buvo su vadu pirmas epizodas. Taip, ir apie tai dar pakalbėsim. Ir su ko aš tai labai sveikinu, ir, dabar mes small talką baigiam ir sveikinamės dabar jau su mūsų rėmėjais. Sveiki, ačiū, kad rebėt, labas Vaidai. Sveiki visi. Taip, kaip minėjau, apie vado šitą interviu šiek tiek pakalbės, nes tai galvau, nuo ko pradėti, apie ką kalbėti, rodo, įvykių tikrai yra pakankamai daug, daug ką apžvelgti. Tai kažkaip norisi nuosekliai, visada gaunasi taip, kad mes pradedam daugiau mažiau nuo Ukrainos. Kad ir kas ten bevyktų, jau kiek mes savaičių kalbam, kad yra tas proveržis, laukiam, nesulaukiam, kažkas tai vyksta. Na, tas kažkas tai akivaizdu yra tam pačiam fronte, Zaporižėje, kur dabar tas prasiveržimas yra, jį bandoma konsoliduoti, praplėsti pro tas pirmasias, arba bent jau pirmąją liniją praėjus, prieiti prie tos nelimtos verbovės užimti, tam, kad būtų išeita link Tokmako, Melitopolio ir taip toliau ir panašiai. Kiek ten bus pasiekta, mes vėlgi apie tai esame nemažai jau kalbėję. Ir manau, kad čia neapsistosiu, nespėliosiu. Viena, kas krenta į akis pastaruoju metu, be to, kad yra daug rusų triedimo telegramuose ir kitur dėl didelių nuostolių, kaip jie nebeturi kuo priešintis, kaip jie nebeturi kuo stabdyti, didelių nuostolių patiria desantininkai ypač. Tai yra tie, kurie buvo mesti prieš mėnesį lopyti skiles, tas rusų daugiau mažiau elitas ir... Nu, jie yra iš esmės aukojami, kai buvo aukojamos kitos pajėgos, tiesiog kitos pajėgas tu gali aukoti, nes nu, tu jų dar vis dar turi daug, tu gali dar mobilizuoti, gali jas kažkiek tai rotuoti ir tarkime tie patys desantininkai, kurie kalba apie tai, kad jie irgi yra rotuojami, vienas iš tos 31-osios berods brigados vadų, kuris buvo žuvęs, visai nes nežuvo, nebuvo žuvęs, o žuvo. Kondrašovo kažkaip. Jo, dabar tiesiog nesvarbu, kuo jisai vardu pavardė, bet jisai žuvo, bet prieš tai jisai darė interviu su Solovjovu ir tuo rusų garsiu propagandistu. Ir nu, čia toksai yra irgi žanras žiūrėti Solovjovo laidas arba žiūrėti Solovjovo interviu. Nu, tai yra, kaip nežinau, kažką baisaus. Bet netgi ir tame baisaus, čia kaip kriminalistai turi peržiūrėti žudynių video įrašus kažkokius tai ar panašiai, kas yra labai baisu, ar ten būtų, nežinau, vaikai ar dar kažkas tai. Bet jie privalo tai peržiūrėti, nes tenai gali būti daug svarbios medžiagos ir šiuo atveju lygiai tas pats ir buvo Solovjovo šitam video. Buvo vat, pažymėta, kad mes savo pajėgas rotuojam, kalbėjo tas desantininkų vadas. Klausimas, aišku, kiek jis ten teisingai sakė tiesą ar netiesą, ar tai iš tikrųjų jie gali rotuoti, nes visi jų pulkai aptrupėja permesti į karščiausius fronto taškus, nelabai jie turi iš ko tuos savo dalinius rotuoti, bet tarkime, jie daugiau mažiau bent jau kuopas rotuoja vieną po kitos. Hadi, aš labai bijau pamiršti vieną svarbų dalyką, labai noriu pats išsiaiškinti. Taip, taip. Dabar matosi, kalbant apie desantininkus, jie kaip elitas, kaip tu ir mini, bet dabar išlindo tokių žinučių Twitter'e, kad yra elitesnių už juos ir juos dabar jau dengia Storm Z. Gali apie tą Storm Z biškį pasiplėsti? Visi šitie... Ar čia klėdėse yra? Ne, tie, kas yra, visi šitie šturmo daliniai, tai kaip ir antro pasaulinio karo laikais, kai tu Stalingradą perėni, ir tu išgyveni, tu priklausai tam šturmo daliniui. Šturmo dalinį paprastai sudaro 14 žmonių, šturmo grupės iš esmės. Ar tai jos yra iš reguliariųjų pajėgų, ar tai jos yra sudarytos iš specnazo brigado, pas rusus yra toks dalykas, specnazo brigados. Ar tai jos yra netgi iš tų pačių barso dalinių, tai rezervistų sudarytos gali būti pagrindas. Vėlgi, tie žmonės, kurie yra dislokuoti, kai mes sakome, žiūrėkit, čia yra rezervistai, čmobikai, bet tai jie po pusės metų, nu, jie daugiau mažiau vis tiek vienai per kitaip yra veteranai tenais. Ir tie, kurie išgyvena visą šitą pragarą praeina, tai jie jau žino, kaip veikia, jie žino, jie neveltui išgyveno, ne tik tai sėkmės dėka, bet ir dėl to, kad jie, na, tiesiog, vat, išmoko daryti... Ir crash course. Jo, arba toksai, vat, kai tu vienas iš dešimties išgyveni ir tu neveltojas tas vienas iš dešimties išgyvenusių. Desantininkai, aišku, jie yra daugiau mažiau naudojami propagandai kaip legenda, nes nu, vis tiek pas rusus desantininkai yra šventas, su telneškimi pasimaudimais baseinuose, su desantininkų diena ir taip toliau. Bet jie tiesiog yra gavę iki karo ir karo metu gauna dažniausiai vieni pirmųjų naujausia ekipuotę, amuniciją, ginkluotę ir taip toliau. Kas yra, aišku,
ir svarbu pėstininkams, bet ir minimaliai minimalūs kažkokie tai pokyčiai yra, jeigu tave tiesiog padengia artilerija. Jeigu tu esi prastas vadas ir tu meti desantininkų dalinį ir štormų dalinį į frontą ir tą sektorių tiesiog sulygina su žemė ukriniečių artilerija, ką turi pranašumą ukriniečiai, tai tu ir tiesiog vat, tampi tą mėsą. Kuo šitas 31-osios brigados vadas ir tapo mėsą? Jisai, kaip ir dalis kitų ir batalionų vadų žuvo, tai aišku, yra dabar tas sektorius yra prie Andrijevkos, Andrijevka, kuri buvo užimta, jau čia prieš kurį laiką. Tiesiog nelabai noriu grįžti į tą Bachmuto praeitį. Kryptis. Taip, Bachmuto kryptis. Mhm. Tai yra vienas iš svarbiausių ukrainiečių sektorių, kurį jie dabar kontratakuoja. Kas irgi atrodytų kaip ir keista, kodėl jie apskritai laikė tą Bachmutą tiek ilgai, tas mūšis taip ilgai truko pernai. Ir šiuo metu pradžioje, kodėl jie dabar bando tenais, jie atsimtų turimtininką, tai yra visiškai griuvėsiai. Ir nuo Bachmuto tu gali bandyti eiti kur tik tai į Donbasą, bet nu, tu neturėsi tiek pajėgų, kad tu galėtum kažkur tai reikšmingai išeiti į Donbasą, negalėsi iš to išnaudoti savo kontrpuolimo. Galbūt ukrainiečiai turi kažkokį sumanymą, apie kurį mes neturime, galbūt jie turi rezervinių brigadų tenai sutelkę, ką jie galėtų išnaudoti būtent tame sektoriuje, nes mes visą šitą Bachmuto operaciją pastaraisiais mėnesiais daugiau vertiname per rusų prizmę. Tai yra, kad rusai tenai stengiasi spausti, nukreipti dėmesį nuo ukrainiečių kontrpuolimo pietuose ir tai reiškia, kad čia yra daugiau rusų sėkmė. Dabar matome, kad viskas atvirkščiai gaunasi, rusai spaudžiami abiejomis kryptimis, išskyrus tenai, aišku, šiek tiek šiauriau Bachmuto, kur rusai vis dar slenkasi į priekį, bet vėlgi patiria daug nuostolių. Bet kokia mano viso šito nukrypimo link rusų desantininkų esmė, kad jie tų nuostolių patiria, jie nelabai galės jų artimiausių metų kompensuoti ir jiems svarbu tiesiog atsilaikyti. Ir kai jie netenka šitų savo geriausių dalinių, ar tai būtų Storm Z, kaip jie bevadintų juos, ar tai būtų desantininkai, žiemą, kai viskas stabilizuosis daugiau mažiau iki kažkurio tai momento, nes žiemą neatmestina, kad gali būti visokių puolimo operacijų iš abiejų pusių. Tikrai bus. Kad ir mažesnio intensyvumo, bet vis tiek, tai stengiantis kažkokią tai taktinę poziciją pasigerinti, tai tiesiog neturės to kokybiškesnio personalo, o šitas žmogus, kuris vadovavo 31 brigadai, buvo vertinamas pakankamai neblogai. Ir jisai kalbėjo labai atvirai, vienas nedaugelio tų rusų vadų, kad... Soloviova. Ne, jisai kalbėjo apskritai apie rusus, kad yra konkrečiai apie savo desantininkus, kad apie desantininkus jisai sako, kad mes ne šiaip čionais esame, bet mes ir mokomės. Mhm. Tai reiškia, kad jie mokosi dalykų. Tai, ką mes kartais pamirštame, kad rusai prisitaiko prie šitų esamų sąlygų, prie apskritai pasikeitusio karo, tai iš dalies yra tiesa, jie iš tikrųjų yra prisitaikę. Tai, ką jie pernai vasarą pasugebėjo padaryti, atsitraukti su savo desantininkais iš Chersono krypties, nepatyrė tų didelių nuostolių, didelių apsupimų ir sunaikinimų. Dabar bent jau kol kas jie tiesiog malami į miltus ir jeigu jie iš tikrųjų bus tiek sudaužyti, kad jie bus tiesiog nebepajėgus vykdyti kovinio operacijos ir reikės atitraukti visiškai į frontą, tai kas tada laikys tą frontą? Į fronto gilumą turiu meni, jeigu bus atitraukti, kas tada tą frontą laikys? Nu, tai Storm Z, ar tai būtų reguliariosios armijos daliniai, kurie irgi yra aptrupėję, ar tai yra nauji daliniai, kurie ne van popieriaus yra kuriami. Rusija labai daug kas yra skelbiama, tai nereiškia, kad tai yra daroma. Mhm. Popierinis dalinys nereiškia šito tikrojo dalinio, kaip ir apskritai su Rusijos išgirta oro gynybos sistema, kuri yra numušinėjanti visus taikinius visur ir visada, bet paskui mes pamatome tai, ką mes matome dabar pastaruoju metu, perinant prie to kito dalyko, tai yra skylės oro gynyboje, Kryme, aišku, prasileidžia labai daug, jie atrodo, raketų. Lai, jeigu tu jau perėjai prie to, aš taip. Norėčiau tą optimistinę gaidą paamplifuoti truputį. Kurią? Tai ką tik aš išgirdau iš tavęs optimistinį dalyką, kad tikėtina, kad desantininkai taip gauna, kad nebus ten ką vieto jų užstatyto, jų užstatys išmokytus, tai čia bus mūsų visiems gerai. Čia yra 50% tikėjimo, to tokio noro tikėti ir 50% tų visų vertinimų, kurie yra daugiau mažiau ateina. Bet visa tai yra, nu, vėlgi, paremta atvirų šaltinių duomenimis, nes nežinoma, kiek dar už viso to slypia. Paprastai su rusais dažniausiai ir yra viskas.
viskas paprasčiau. Kad tai, kas matosi, Okomas Kustuvas taip iš esmės paprasčiausia priežastis ir yra, kad jiem iš tikrųjų baigėsi tie rezervai, geriausi rezervai, su kuriais galėtų atlaikyti frontą, ir jiem tiesiog anksčiau ir vėliau, taip kaip pernai vasarą arba pernai rudenį, reikės tiesiog paimti ir atsitraukti daug daugiau. Ir jie tai gali padaryti, nes nu, kas jiems tas Donbasas, tiesą pasakius, kas jiems tas Zaporižės rytis. Ten, kur strategiškai galima naują gynybos liniją įrengti, tu gali atsitraukti, praradęs tą teritoriją, ukrainiečiai galės, tarkim, švęsti pergalę, atsikovoja dar kelis tūkstančius ar keldešimt tūkstančių savo kvadratinių kilometrų teritorijos, bet esmės tai nekeičia, nes esmė yra priešo sunaikinimas. Tu turi išeiti į užnugarį, tu turi visiškai sudubasinti savo priešininką taip, kad jis negalėtų panaudoti rezervų daugiau niekada. Bet nenuvertinkim tokios potencialios pergalės naudos, ypač geopolitinių požiūrių, to reikia Ukrainai. Vakarams įrodyti. Vėlgi, prie to prieisiu, ką reikia iš tikrųjų vakarams įrodyti, ko nereikia. Dabar kitas, vat, kas labiausiai optimizmą daugam kelia, tai yra, aišku, iš tos krizinių raketų atakos. Tai, ką mes matėme pernai, nuo 22 metų vasario 24-osios, pirmaisiais mėnesiais, buvo daug šitų rusų kruizinių raketų atakų. Taip. Pat ukrainiečiai nufilmavę, lekia kalibrai, lekia H101 ir nelabai gali jų sustabdyti, kartai sustabdo, didelę šventę, bet realiai prasileidžia. Taip. Ateina ruduo, atakuoja Ukrainos kritinę infrastruktūrą, tada tik tai pasipilo vakarų oro gynybos parama, tada atkeliavo Patriotai, Nasamsai, RST, visi kiti, tada tik tai pradeda gausiai rusų šitas kruizinės raketas numušinėti. Ir tos atakos šiaip tęsiasi, čia irgi tas prasileidimas kylės oro gynybos sistemoje yra ir pas ukrainiečius, praėjus naktis ir Kieve buvo prasileista ir kituose taškuose. Bet Kieve, kiek aš žinau, ten ta žala padaryta buvo dėl nuolaužų. Čia patikslinimas toks buvo. Nuolaužus visą laiką gali sukelti taip žalą, ta prasme, koks yra rusų kruizinių raketų taikinys, turėtų būti. Vadovavimo, kontrolės centrai. Pats Zelenskis, Zalužnas, visi kiti, ar jie būtų Kijeve, ar jie būtų kitur, kol kas mes to nematėme, jokių kažkokių tai dramatiškų rusų pasiekimų. O iš ukrainiečių pusės mes matėme jau ne vieną, tai ir ta visai nesena taka prieš rusų laivus sausuose dokuose, ką mes praėjusiu laidoje kalbėjom, ir Maskvos nuskandinimas, kas tik tai nori, tarp metų pergalių pas Ukrainą buvo, pas rusus šitame fronte, va konkrečiai raketų apsišaudimuose. Taip kaip buvo Irano Irako kare, pavyzdžiui, kai liekė vienos ir kitos pusės miestos balistinės raketos, tai jie ten neturėjo kažkokių tai didelių pergalių dėl to. Šiuo atveju ukrainiečiai turi daugiau pergalių, bet kodėl Kryme jiems, kodėl apskritai taikosi ukrainiečiai į Krymą, kodėl jiems sekasi, tai dvi priežastys labai svarbios yra, nes jiems reikia tai daryti. Nu, akivaizdu, kad jiem reikia vykdyti, tai irgi paradoksas yra, bet yra akivaizdu, kad jiem reikia vykdyti tas vadinamasis SAD misijas. SAD, tai yra Suppression Enemy Air Defenses misijas, kai tu iš pradžių taikaisi į priešininko radarų sistemą arba radarus konkrečiai oro gynybos sistemų, vadovavimo kontrolės elementus ir jau tada tik tai taikaisi į pačius paleidimo įrenginius. Tai jie sistemingai tai darė Chersono srityje, kitoje upės pusėje. Jie tai pradėjo daryti prieš mėnesį pusantro Kryme, taip sistemingai, nes tų atakų Kryme buvo ne viena ir pernai buvo, bet sistemingai naikindami radarus, tai va, tas 400, 300 radarai, tai čia jau yra ne tie stacionarūs radarai, ne tie didesniai radarai, juos irgi bando eliminuoti, bet jau taikosi ir būtent šitos smulkesnius taktinius radarus, kurie yra priskirti baterijoms. Mhm. Ir dabar paskutinė ataka, jeigu neklystu, buvo taip, tu paminėjai, sako, aerodromą, nežinau, kiek jinai buvo iš tikrųjų buvo sėkminga, nes vieni šaltiniai mini, kad ten, va, ten buvo tiek lėktuvų ir ataka buvo sėkminga, o konkrečiai kaip, tai vėlgi pamatysime iš palydovinių nuotraukų matyti, jeigu pamatysime vėliau, o dėl kitų atakų, tai berods Storm Shadow ir Skalpai, kur vėlgi matėm tų vaizdo įrašų, kurie lekia į per Simferopolį ir rusai nieko negali padaryti, tiesiog stebi, mato, kad raketos varo, čia irgi toksai, nu, psichologinis, pavadinkime, lūžis, kai į tavo šalį branduolinė didžiulė valstybė lekia kruizinės raketos, nieko negali padaryti, o tų raketų amžius yra šiaip 20 kažkur tai metų, arba dar daugiau. Ir
pataikyta, kaip suprantu, buvo į Juodosios jūros laivyno atsarginę vadavietę. Su bunkeriais, tai vienas mažiausiai pastas sunaikintas, kokia ten žala iš tikrųjų padaryta. Na, dabar kol kas anksti matyti kalbėti, nes nu, daug yra spekuliacijų. Bet akivaizdu, kad ukrainiečiam tai reikia daryti ir jie tai gali daryti. Ir tai, kad jie gali daryti, tai yra nu, irgi nu, labai didelis pasiekimas, turint omenyje, kokiais resursais jie tai daro. Nes visos šitos kruizinės raketos, net jeigu jos naudojamos kartu su dronais sinchroniškai, reiškia, paleidžiami dronai, tada paleidžiamos klaidinančios raketos. Nes reikia nepamiršti, kad vienam Storm Shadow, vienai Storm Shadow arba Scalp visą laiką tenka bent kelios, arba turėtų tekti bent kelios, tos klaidinančios raketos, kurios imituoja Storm Shadow raketų skridimo trajektoriją, tai kaip jie atrodo radare, ir kai rusai skelbia, kad jie numušė 10 Storm Shadow, tikėtina, kad jie numušė 9 vat, klaidinančias raketas, kurios yra iš esmės pigios, jos tam ir skirtos, kad jas būtų taikomasi, o tam, kad ta viena Storm Shadow pataikytų reikiamą taikinį. Tai šitas dalykas yra labai svarbus, kadangi jas visas šitas raketas reikia šaudyti iš oro. Tai reiškia, lėktuvai turi jas gabenti, pakilti iš to paties aerodromo, paleisti, tie nu, lėktuvai, tai turi menyti, tie patys Su-24, kurių Ukraina dabar turi 14 iš esmės. Tų, kokie gali paleisti šitas kruizinės raketas. Ir rusai nieko negali iki šiol padaryti. Jie atakuoja tos aerodromus arba vieną aerodromą į vakarus nuo Kijevo, kuriame žinoma, kad yra, kuriame lankėsi pats Zelenskis, kuriame žinoma, kad yra šitie lėktuvai, kuriame žinoma, kad yra Storm Shadow saugyklos ir jie nesugeba iki šiol viso to sunaikinti. Kiek jie yra skelbę, kad jie yra tai padarę, kaip ir su Haimarsais, nieko nevelnio jie nesunaikino, iki šiol mes matom. Tik didelė šalis ten tiek daug tų runway. Runway tai yra runway, bet norint pritaisyti Storm Shadow. Ten kažkokia infrastruktūra, okay, bet aš turiu vis tiek, šalis yra milžiniška, tu gali kiekvieną su 24 laikyti skirtingose vietose. Tu gali, kai tu žinai, kad artėja ataka, o jie žino tą įspėjimą turi, kad artėja ataka, tu turi tiek ir tiek minučių, tai lėktuvas paprastai pakyla į orą, leidžiasi kažkur tai atsarginėme aerodrome arba ant greitkelio ar dar kažkur tai, ir paskui grįžta į bazę. Bet nu, tu būdama tokia šalis kaip Rusija, tu turi turėti galimybę nu, sunaikinti bent jau vieną aerodromą, kuriame žinai, kad yra priešininko vat, toks pajėgumas, kuris tavo krymą daužo. Ir tu nesugebi nieko padaryti, tai labai iškalbingas ženklas, kad nu, vat, štai ko iš tikrųjų verta Rusijos aviacija, kuri iš tikrųjų turėjo nuo pat karo pradžios vykdyti šitas SEAD misijas. Pati Rusija tai bandė daryti nepakankamai sėkmingai, jie taikėsi radarus, daugiausiai jiems pavyko sunaikinti stacionarius radarus, bet sumedžioti Ukrainos oro gynybos priemonės, sumedžioti Ukrainos aviaciją, sumedžioti mobilius radarus, rusams, akivaizdu, iki šiol taip ir nepavyko ir nepavyksta. Ta abreviatūra Suppression Air... Suppression Enemy Air Defenses. Enemy Defenses, okay. SEAD. Yeah, okay. Bet yra dar vienas svarbus momentas. Kodėl Kryme atakuoja, nes reikia, nes gali, bet kai sakome, kad gali, tai reikia pagalvoti apie skaičių. Dabar vyksta masinės atakos ir jos kartojasi kelias savaitės jau, kas reguliariai pakankamai. Vis šaudoma. Jeigu paleidžiama mažiausiai kelios raketos, tiek daugiau tų kruizinių raketų paleidžiama vienos atakos metu, nes vis tiek yra tų lėktuvų 14, jie visi pakyla, jie visi dalyvauja atakoje, jos aišku dengia MiG-29 ar dar kažkokie tai ukrainiečių naikintuvai, kurie taip pat vykdo SEAD misijas, tai jie turi HARM raketas, tas vakarietiškas, kurios gali naikinti radarus, kai tik tai jie drįsto jų operatoriai tuos radarus įjungti. Ten apie 100 km, kiek aš atsimenu, iš taip, HARM. Aha. Šiek tiek gali būti ar mažiau, ar daugiau, vėlgi priklauso nuo to, nuo kaip tu jas naudoji, nes ukrainiečiai jas naudoja tiesiog iššoviau ir žiūriu iki taikinio, o ne iššoviau miršau, okay. Kadangi ta modifikacija su MiG-29 tik tai tiek ir gali. Okay. Jeigu jie turėtų vat, F-16, jie tada jau galbūt galėtų kitaip naudoti, bet jie to okay. neturi ir vėlgi mes kalbėjom anksčiau, kokie F-16, nes tie F-16, kurie bus Ukrainai perduoti, jie neturi galimybės paleisti HARM. Štai reikia prisiminti. Nu, aišku, matyt, bus modifikacijos ir tikėtina, kuniečiai padarys. Jie rauks rankiai, jeigu jis sugebėjo MiG-29 harmais aprūpinti, tai jie sugebės ir tuos senesnius F-16. Bet su tuo nedideliu kiekiu jie sugeba atakuoti nuosekliai, taikytis į Kryme esančius į oro gynybos elementus, valdymo vadovavimo elementus. Tai yra tai, ką ta klasikinė misija,
tai, ką iš esmės darytų amerikiečiai karo pradžioje. Dabar ukrainiečiai savo tai gali leisti. Tai iškelkime savo klausimą, kodėl ukrainiečiai savo tai gali leisti. Jie šitų raketų kruizinių, jie yra gavę tikrai palyginus nedaug. Mažiau negu 100. Spėliojimas skaičius yra 75. Na, tarkim, 78. Taip. Ir jų skaičius apskritai pagamintų iš tų raketų, jis yra nebegaminamas. Jis yra baigtinis, yra sandėliuose, pas prancūzus ir pas britus. Ir jie negali viso savo arsenalo išdalinti ukrainiečiams, kad ir kaip norėtų, kad ir kaip mylėtų Ukrainą ir panašiai. Ir dabar ukrainiečiai šaudo šitas raketas salvėmis. Net jeigu tai yra pridengta tomis klaidinančiomis raketomis, vis tiek jie šaudo salvėmis. Tai vadinasi, arba jie išprotėja visą savo arsenalą nori iššaudyti, kas mažai tikėtina prieš žiemą, nes jiems reikės atsišaudyti vėliau. Arba jie turi kažkokį tai atsargą, yra gavę daugiau, kas irgi vargu ar tikėtina, arba sulaukia atsargą, arba jie yra sulaukia pažadų, kad bus pristatyta vis dėlto nauja arba siunta šitų pačių raketų, kad ir nedidelė, ir plus gausi Taurus raketų, kurios yra šiek tiek skirtingos iš Vokietijos. Ir jūs galėsite toliau nuosekliai tęsti, nedarydami pauzės savo kampaniją, kurią jūs dabar pradėjote, nes su šita kampanija daužydami Krymą jūs atitraukiate dėmesį, jūs sutrikdote valdymo vadovavimo grandinę, nes iš pradžių jūs taikytės į tiltus, pradžių taikytės į amunicijos sandėlius ir panašiai taip toliau, dabar jūs taikytės į vadovavimo elementus oro gynybos sistemas ir jūs galiausiai priversite rusus padaryti tą patį, ką jie padarė Chersone. Tikėtina, toks galbūt yra sumanimas, nes Chersone rusai tiesiog nebegalėjo atsilaikyti ir išlaikyti to miesto ir viso to tokio kliuko aplink miestą, kurį jie laikė, nes už nugarų jiems buvo Dniepras ir jie neturėjo kur atsitraukti, jie tiesiog privalėjo, nes nebegalėjo išlaikyti viso. Čia vienas iš nedaugelių protingų judesių buvo šitam, kurie čia Surovikino jie atributuoja, ne? Aš nežinau, kiek iš tikrųjų galima kam nors atributuoti Rusijai, turint omeny, kas reitinai priminėjo, kokius sprendimus, kiek mes turime informacijos. Mes yra vieni geri generolai, kurie iš tikrųjų matosi, kad yra geri generolai, o kiti daug rodosi viešumoje ir atrodo kaip geri generolai. Ir jie labai panašus, ir kuris yra iš tikrųjų geras, vėl neįžinia. Gal istorija parodys, gal archyvai parodys kariai, kurie pasakoja, patys kariai turi omeny, arba apžvalgininkai rusų visi šitie, kurie vieną vertus arba liaupsina, arba peikia savo generolus. Nu, tai jie skirtingas istorijas pasakoja, yra ten tų didvirių. Ir nu, Surovikinas buvo vienas jų, bet tai matom, kas iš jo liko, iškomandiruotas į Alžyrą. Tai bent jau į Alžyrą, o ne į Sibirą ar ne į Kapines. Yeah. Bet grįžtant prie šitų problemų, ką turi rusai, tai jo, Kryme jie turi dalių problemų, jie bando atsišaudyti ir taikosi iš tuos objektus visus Ukrainoje. Galbūt kartojasi tai, kas praėjusi rudinį kartojasi, bet aš nemanau, kad tai pasikartos taip 100%, tai reiškia, kad bandys atakuoti Ukrainos kritinę infrastruktūrą, kadangi nu, tai nepasiteisino, nes tada Ukraina sulaukė daug oro gynybos priemonių paramos ir tai buvo tiesiog nu, kontrproduktyvų rusams. Bet dabar irgi čia yra, kalbant apie vakarų karinę paramą Ukrainai, yra nemažai klaustukų pakybė. Kiek visa tai ilgai tęsis? Nes viena vertus atrodo viskas aišku, yra Ramšteino susitarimas, nauji paketai, iš amerikiečių vėlgi tuo šiandien mes dabar įrašinėjom šitą laidą, tai turėtų būti jau šiandien patvirtintas naujas Bideno paketas, kuriame bus irgi galbūt rekordiškas dydis oro gynybos priemonių, tai ką kalbėjo kadenciją baigiantis beje jungtinių štabų viršininkas Markas Milį, kad svarbiausia yra ir Pentagono vadovas Lloydas, kad svarbiausia yra oro gynyba. Bet šitaip jisai pasakė atsakydamas į klausimą, kur atakamsai, kodėl nėra atakams. Jis sakė, kad atakamsų klausimas atrodo yra pats svarbiausias Ukrainai ir mums. Kodėl neduoda, nu, čia labai svarbu ir visą laiką kelia jį ir vakarų žiniasklaida, ir patys ukrainiečiai įvairiais lygiais. Ir aš tai siūlyčiau pasižiūrėti tą trumpą ištrauką iš interviu CNN su Zelenskiu, kai klausė jo, ar jūs labai būsite nusiminę, disappointed, nusivylę, jeigu negausite atakams. Tai Zelenskis šito žodžio nepaminėjo.
kad jo, tai bus praradimas, los, bet tai nebus kažkoks nusivylimas, jeigu jie negaus. Nu, tai vadinasi vėlgi, arba yra kažkoks kitas susitarimas, arba yra su europiečiais susitarimas, kad iš tikrųjų tų raketų iš europiečių bus daugiau, nes paisant to, kad nu, nebegamina tų ir skalpų, ir Storm Shadow. Arba tikimasi, kad kitomis priemonėmis jiems pavyks be atakams, kurį laiką rusus sudaužyti tiek, kad nereikėtų judinti iš to klausimo, kuris kažkodėl, tai yra aš vėlgi, aš nežinau iš tikrųjų kodėl, aš atvirai sakau, nežinau kodėl jis Amerikoje. Mano nuomonės yra absurdiškas, aš visiškai palaikau takams susiuntimą Ukrainai, bet nu, tai aš nesu nei amerikietis, nei pareigūnas, nei mokesčių mokėtos, nei dar kažkas. Tai, ir kas iš to, kad aš palaikau tą siuntimą. Jų naudojami argumentai, mano manimu, yra nu, bent jau viešumoje, arba jie neegzistuojantis, nes nusukoma kalba iš karto į kitą pusę, arba jie yra idiotiški, nes mums reikia patiems galimam karui su Kinija. Su Kinija tu atakams su beveik niekaip nepanaudosi, nebent Korėjoje, nes jų nuotolis yra toksai, kur su Kinija karas yra ramiame vandenyne ir tenai atakams su nuotolio praktiškai nėra. Jie yra prieš stacionarius taikinius naudojimo, ko tu vandenyje nelabai turėsi. Jeigu tau jų takams sureikia amerikiečiams, reikia Korėjos kare, okei, jų tenais šiaip yra ir tų atsargų pakanka. Ir plus amerikiečiai šiemet jau dalinius pristato Prism raketą, kurios nuotolis yra minimum 500, tikėtinas 800, trečiosios modifikacijos tikėtina bus 1500 km. Tai kai ta ENF sutartis sužlugo prieš porą metų, tai dabar amerikiečiai nutrūko nuo grandinės, gali visokias raketas gaminti. Tai sutartis trumpo ir vidutinio nuotolio, ne? Kur Rusijos sutartis, jo, 67 metų, aš apie ją prieš pat karą daug labai išsamiai esu aprašęs, ir Rusai ją pirmieji pažeidė, ir amerikiečiai tada savo atsirišo rankas, jie labai greitai savo prie esamų raketų modelių tada pridėjo galimybės jas leisti desniais atstumais. Tai reiškia, už sausumos tomahaukai pasirodė ir visos kitos raketos. Tai naujoji yra Prism raketa, kurią galima paleisti iš to paties HIMARS įrenginio. Galima dvi paleisti vieno atakamso. Jinai yra jau patvirtinta, jau šiemet pristatoma, po truputį bus priimama į dalinius ir pakeis iš esmės tuos pačius atakamsus, kurių amerikiečiai turi, jeigu neklysto, apie 1500. Jeigu jiem taip jų reikia, toms vienosioms contingency operacijoms, tai jos matyt būtų ne... Contingency čia plano B operacijos, ne? Nu, čia jeigu vyksta kažkokie tai karo veiksmai bet kur, tai šiuo atveju aš manyčiau, kad jiem prireiktų, tai jiem prireiktų ten, kur atakams ir buvo sukurti Europos. Europoje. Naudoti tuo metu prieš Sovietų Sąjungos šarvuotosios pajėgas smogė atakamsų, ar netgi jo būtų prieš tos pačius pėstininkus, kadangi atakamsas turi daug klasterinės amunicijos ir kai kurios atakamsų versijos. Atakamsų versijos yra 5 berods, jeigu neklystų, esamos. Ir ukrainiečiam, aišku, ta klasterinės amunicijos versija yra naudinga, būtų naudinga, turint omeny, kiek yra tų minkštų taikinių nepridengtų, tos pačios bazės, turiu minėti oro pajėgų bazės, ar Kryme, ar Rusijos pačioje gilumoje, nepaisant tų visų kalbų apie pribojimus, visos kalbos, ukrainiečiai va šitomis atakomis demonstruoja, kad yra nieko vertos, mes galim smugiuoti, raudonų linijų nėra. Ir kai tu turi galimybę diversifikuoti savo turimus pajėgumus, tai reiškia, tu gali vienu metu smogti ir Storm Shadow, ir atakamsais, kas yra iš sausumos ir iš oro, tu jau turi visai kitokią taikinių paletę ir rusų radarų operatoriai jau tada tikrai nebežinotų, ką daryti. Yeah. Jeigu vienu metu visas tas antpolis įvyksta ir tada mes turime labai daug didelių bum ir labai didelių problemų, ne tik tai Juodosios jūros laivynui, ką jie patyrė daug pažeminimų, bet ir apskritai visai rusų karinį grupuotį į Kryme. Yeah. Ir nekalbant apie visą fronto liniją, kur galima atakams susinaudoti iš vėlgi iš to pačių kelių šimtų kilometrų atstumą. Bet kol kas atakamsų nėra ir ta parama apskritai Ukrainai amerikiečių kongrese tikėtina vis labiau striks. Nu, čia buvo, kai prasidėjo tik tai Zelensko vizitas Vašingtone, iš karto vienas iš respublikonų lyderių kongrese sako, aš Zelensko turiu klausimų. Daug yra besišakojančių, sakančių, kad jie balsuos prieš tolesnę paramą.